Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną turėsime lapkričio mėnesio prognozę, bet prieš pradedant noriu priminti, kad prieš lankantis elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com visada nukeliaukite į Paulinos Oti YouTube kanalo įrašų skiltį, ten jūs rasite pačią šviežiausią informaciją, būtent viskas, kas susijęs su elektroninė parduotuvė. Galbūt yra kažkokie tai ypatingi pasiūlymai, sumažintos kainos ar kažkokie tais nuolaidų kodai, kuriais galite pasinaudoti parduotuvėje. Tai kaip tik šiuo metu iki lapkričio vidurio mes vis dar švenčiame Paulinos Oti YouTube kanalo 2 metų gimtadienį ir ta proga yra jums sukurti 5 nuolaidų kodai, kuriais galite pasinaudoti elektroninėje parduotuvėje. Taipogi primenu, kad visą lapkričio mėnesį mus veiks retrogradinis Merkurijus. Daugiau informacijos galite paklausyti sugrįžus į spalio mėnesio prognozę. Ką norėčiau akcentuoti, kai Merkurijus keliauja atgal, tai nėra palankus metas kažkokioms tai naujoms pradžioms. Ir didžiausia problema yra tame, kad labai sunku yra pradėti kažką naujo per retrogradinį Merkurijų. Dažniausiai tai būna kova su vėjo malūnais. Na, o jeigu pavyksta pradėti, tai labai greitai tas projektas tampa nebeaktualus. Kažkam tai yra 1 metų klausimas, kažkam tai yra 2 metų klausimas, bet tai ne tas variantas, kai galima tikėtis tvirto fundamento, kuris bus ilgaamžis. Ir retrogradinis Merkurijus kiekvienais metais iš mūsų gyvenimo atima nuo 4,5 iki 6 mėnesių. Būtent tas laikotarpis, kada geriau yra ilsėtis, nieko naujo nesiimti. Bet mes juk negalime pusę metų tiesiog gulėti ir nieko nedaryti, taip? Dėl to labai svarbu yra žinoti tam tikras taisyklės, į ką reikia atkreipti dėmesį, kad nenudegtumėt per kiekvieną retrogradinį Merkurijų. Ką daryti, kaip daryti, o ko geriau išvis nedaryti. Kokiems dalykams yra keliama raudona vėliava, o kokiems dalykams yra keliamos geltona arba žalia vėliavos. Tai jeigu norite sužinoti, kaip sušvelninti retrogradinio Merkurijaus poveikį, kaip apsaugoti ne tik save, bet ir visus artimuosius, rekomenduoju įsigyti 3 valandų paskaitų ciklą elektroninėje parduotuvėje apie retrogradinį Merkurijų ir tai yra labiau kaip podcast'o forma, taip nieko jums ten įsiminti nereikės, perklausysite ir viskas jums bus aišku. Ten jūs išgirsite labai daug realių pavyzdžių iš praktikos. Jeigu planuojate kažką pirkti, jeigu planuojate darytis operacijas ar grožio procedūras, jeigu planuojate pasirašyti naujus kontraktus, jeigu planuojate kažkokias tai keliones turėti, kaip reikia elgtis asmeniniuose santykiuose, ką daryti, jeigu tenka eiti į naują darbą per retrogradinį Merkurijų, visos šitos situacijos yra būtent išanalizuotos tame paskaitų cikle. Tai labai rekomenduoju įsigyti ir taipogi iki lapkričio vidurio, įsigijant šitą paskaitų ciklą, jūs galite jam panaudoti nuolaidos kodą ir sumažinti savo prekių krepšelio kainą. Na ir kaip visada, tiek mėnesio prognozes, tiek jaunaties pilnaties prognozes žiūrime pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite labai išsamų detalų savo laikotarpio vaizdą. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums, labai esu dėkinga už jūsų įsitraukimą, be jūsų tokio aktyvumo šis kanalas taip ilgai tikrai negyvuotų, tai ačiū jums labai. Jeigu norite stipresnių energetinių mainų, nepamirškite parašyti komentaro po šio vaizdo įrašu, kiekvienam atrašysiu ir palinkėsiu didžiausios sėkmės. Na o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Šauliai, pagrindinis įvykis šauliams lapkričio 1 savaitę. Vienas patarimas šauliams apie jų lapkričio mėnesį. Bei Mėnulio žinutė šauliams apie jų lapkričio mėnesį.
Šauliai, jūs lapkričio mėnesį galite pajausti tam tikrą reikalų sulėtėjimą, kad nepavyksta judėti į priekį, tai vat būtent jausite tą retro Merkurijų, kad sunku kovoti su vėjo malūnais, taip, jūs galite jausti tam tikrą sulėtėjimą ir panašu, kad jūs stengsitės išlaikyti tai, ką jau turite, pabaigti, kad ir kaip sunku bebūtų tai, ką pradėjote ir atrasti tam tikrą balansą tarp įvairių gyvenimo sričių. Jums pasikartojo ne viena korta, jums pasikartojo porą kartų kardų aštuonetai, porą kartų taipogi pasikartojo lazdų karaliai ir porą kartų pasikartojo monetų ketvertai. Tai vėlgi pora kortų, kurios rodo tam tikrą stagnaciją, kad jūs esate įkalinti, kas jums neleidžia pajudėti į priekį, taipogi įsikabinimą į stabilumą. Ir lazdų karaliai, tai būtent jeigu esate vyrukai, galite būti jūs, o jeigu esate moteris, tai šalia savęs turėsite tokį svarbų vyruką tiek antrąją, tiek trečią savaitę, kuris gali jums padėti. Tai pradėkime nuo jūsų mėnesio patarimų, jūsų mėnulio žinutė. Tam, kad gyventum įdomų unikalų gyvenimą, turi nebijoti suklysti. Tai galbūt va tie įkalinimai susiję su jūsų baimėmis, kurios yra jūsų galvoje. Ir taipogi jums iškrito lazdų devynetas. Lazdų devynetas yra jau tokio ryžto korta, kai gali būti sunku, gali būti neįdomu, gali atrodyti, kam aš tai darau, atrodo, kad jau toj trūks kantrybė. Ir va čia yra labai svarbu nepasiduoti, pabaigti iki galo. Moteris laikosi tik ant vienos savo kojos. Ta viena koja yra jos stiprybė, tvirtybė, kas padeda jai išsilaikyti šioje pozoje, taip? Tai vat ir jūs turite atrasti tą paramą, atramą, kas jums padės praeiti šį gyvenimo etapą. Ar tai jūsų artimieji, ar tai praeitie išmoktos pamokos išmintis, taip? Kažkas jums turi padėti šiame etape. Ir kai jūs tai pabaigsite galutinai, kad ir kiek laiko tai betruktų, jūs jausitės labai pakylėti, jūs didžiuosite savimi, kad jūs nemetėt tos užduoties, o pabaigėt tą užduotį, taip? Tai vat lapkričio mėnesį jums yra labai svarbu, jeigu reikalai nejudės į priekį, pasistengkite bent jau išlaikyti tai, ką jau turite sukaupę ir kitą mėnesį, sakykime, judėti į priekį, jeigu atsiras tokia galimybė, taip? Nepamirškime, kad šį mėnesį retro Merkurijus nėra geras laikas pradėti kažką tais naujo, dėl to jūs tikrai pilnai galite jausti tą energetiką, taip, kad jūs esate supančioti. Jeigu kitais mėnesiais aš sakyčiau, tai yra baimės jūsų galvoje ir jūs galite išsivaduoti iš jų ir bandyti kažką naujo, tai šiuo atveju aš jums sakau, galite bandyti išsivaduoti iš savo baimių, bet su kažkokiais naujais sprendimais, naujom idėjom šiek tiek palaukite, nieko nerealizuokite lapkričio mėnesį, nes rezultatas gali būti labai trumpalaikis. Šį mėnesį ką galite padaryti, tai yra tik pradėti mąstyti galbūt kitaip, negu jūs darytumėt įprastai. Tai panašu, kad mėnesis labiau bus sufokusuotas ne į išorinius įvykius, o į jūsų vidinį pasaulį, būtent tam tikrą kovą su savo baimėmis, su abejonėmis ir bandymą įsikabinti, išlaikyti tam tikrą stabilumą ir atrasti balansą. Tai pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Kaip jau minėjau, jums iškrito kardų aštuonetas ir mes matome moterį su užrištomis akimis, kūnas surištas, tai yra nakties korta, kai nelabai kas matosi, kai atkeliauja mūsų vidinės baimės, abejonės. Galbūt jūs bijote išeiti iš komforto zonos, o galbūt yra tikrai realios kažkokios tai aplinkybės, kurios jums neleidžia to daryti. Ir tai yra visiškai normalu, retro Merkurijus dažniausiai visus reikalus stabdo. Retro Merkurijus yra būtent laikas, kai reikia pailsėti, atsipūsti ir nepergyventi, jeigu kažkas eina ne pagal planą ar jeigu kažkas eina lėčiau negu tikėjotės. Ir į šitą jūsų situaciją bus įsipynę du vyrukai.
tai yra monetų karalius ir kardų karalius. Monetų karalius gali būti mergelė jautis ožiaragis, kardų karalius gali būti dvyniai svarstyklės vandenis, arba tai bus jūsų šeimos nariai. Pavyzdžiui, šitas vyrukas yra labiau linkęs į materialų gerbuvį, būtent tą saugumo kūrimą. Gali būti verslininkas, žmogus dirbantis su pinigais, pavyzdžiui, bankininkas, auditorius, finansininkas, nekilnojamo turto agentas, apskaitininkas. Šitas vyrukas prioritetą teikia būtent komunikacijai. Tai gali būti rašytinė, sakytinė komunikacija, kurios stiprioji pusė yra kalba. Gali būti vertėjas, gali būti mokytojas, gali būti teisininkas. Gali būti komunikacijos specialistas arba vyrukas dirbantis su metalu. Taipogi gali būti ir programuotojas, taip, nes programavimas irgi yra kalba. O metaliniai įrankiai tai gali būti tiek chirurgas, tiek mechanikas. Tai arba jūs pirmąją savaitę pasikreipsite į tokius dviejus specialistus, bet jie jums pasakys, kad kažko dar trūksta dokumentų, kažkokių reikalavimų jūs dar netenkinate ir dėl to negalite pajudėti į priekį. Arba tai gali būti, kad tai yra pasirinkimas tarp dviejų vyrukų, taip, su kuriuo kurti santykius ilgalaikius, jūs esate pasimetusi, jūs nežinote, kurį pasirinkti, taip. Arba šitie vyrukai kaip tik bus būtent tie profesionalai, kurie jūs gali padėti kažkaip išpančioti iš tų visų suvaržymų būtent savo žinių pagalba, taip, ar finansinių žinių, ar kažkokių tais teisinių žinių, bet kažkokiu būdu jie bus įsivėlę ir jūs jausitės suvaržyti taip, kad jūs galbūt norėtumėt judėti į priekį, bet kol kas to padaryti negalite dėl vienų ar kitų priežasčių, taip. Tuomet antroji savaitė labai susijusi su finansiniais reikalais. Visų pirma, tai jums iškrito lazdų karalius. Lazdų karalius, jeigu esate vyras, tai būsite jūs. Jeigu esate moteris, šalia savęs turėsite tokį karalių, kuris gali būti avinas, šaulys, liūtas. Arba, kadangi čia mes matome iliustracijoje moterį nupaišytą, gali būti, kad jūs prisimsite tam tikrą vyrišką rolę. Šitas vyrukas yra tas, kuris prisiema atsakomybę, kuris yra geras lyderis, geba vadovauti, arba taipogi labai mėgsta daug judėti. Tai yra būtent toks žmogus, kuris nesugeba susikaupti, taip, žmogus, kuris geriau dalinasi savo išmintimi arba jau tuomet pasirenka daug judėti. Tai į šitą situaciją bus įsipinęs toks žmogus ir ta situacija bus susijusi su pinigais. Jums iškrito monetų dvejetas ir monetų ketvertas. Monetų ketvertas tai yra santaupų korta, finansinio stabilumo, tam tikro susikurto fundamento korta. Ir dažniausiai šitoje kortoje žmogus yra labai įsikabinęs į tą saugumą, į tą pamatą, į tos pinigus. Kai nesinori jų paleisti, kai yra baisu, kad jie dings, kai nesinori jų išleisti, kai norisi taupyti kuo daugiau, kai tas taupimas tampa tam tikrų apsėdimu, taip. Tai panašu, kad jums bus labai aktualus pinigų klausimas antrąją savaitę. Galbūt jūs peržiūrėsite savo biudžetą, galbūt jūs mąstysite, kaip sutaupyti ar kaip neišleisti, peržiūrėsite savo išlaidas, galbūt mąstysite, kad atėjo metas pradėti investuoti ar pradėti taupyti, jeigu iki to laiko netaupėte. Ir jums labai norėsis to komforto, to saugumo, galbūt tai jūsų kažkokio tai turto reikalai, taip, ką jūs turite įsigiję, kiek to turto yra, kokia to turto vertė, kažkaip pradėti gauti pajamas iš to savo turto, taip. Ir taipogi monetų dvejetas, būtent tai yra balansavimas tarp dviejų dažniausiai, kai reikia labai atidžiai paskirstyti savo laiką, nes gali būti ne viena, o pora labai svarbių veiklų, kurioms jūs turėsite atiduoti visą save. Tai gali būti, pavyzdžiui, samdomas darbas ir jūsų individuali veikla. Pilno etato darbas ir pusės etato darbas. Samdomas darbas ir studijos.
kažkokie tai šeimos reikalai, taip, ir būtent darbas. Įvairiausios tokios situacijos, kur yra dvi veiklos, kurioms jūs turite skirti daug laiko, arba tai gali būti du pajamų šaltiniai, arba turite situaciją, kai turite labai gerai išanalizuoti savo pajamas ir išlaidas, kad išlaidos neviršytų pajamų, taip, ir labai svarbi bus finansinė analizė antrąją savaitę. Jūs jai galite skirti daugiau laiko ir galbūt šitas vyrukas jums padės, o galbūt jūs pati imsitės tos iniciatyvos, kad reikia kažkaip tvarkyti savo biudžetą, taip. O galbūt jūs įsidarbinote dar vienoje vietoje, kad sukauptumėt didesnį tą saugumo garantą savo. Ir labai jausis antrąją savaitę, kad jūsų visas fokusas eina į darbą, į protingą pinigų paskirstimą ir labai gerai reikės skirstyti savo laiką kiekvieną valandą. Ar jūs ilsitės, ar jūs skiriate tą valandą vienai veiklai, ar antrai veiklai. Jums norėsis būtent to finansinio saugumo. Ir kiek įmanoma jūs bandysite arba jį išlaikyti, arba jį padidinti. Taipogi būtent šitas monetų dvejetas tai yra balansas tarp dviejų, taip, tai yra balanso korta, išlaikyti tą aukso viduriuką. Trečiąją savaitę jums iškrenta dar viena korta, kuri kalba apie tą patį balansą, taip, bet pradėkime nuo pirmosios, vėlgi lazdų karalius, vėlgi kurį mes turėjome čia, mes turime ir čia. Ir šį kartą jau čia pavaizduotas vyrukas, vėlgi gali būti avinas, liūtas, šaulys, aktyvus arba mėgstantis būti lyderių žmogus. Na, arba jeigu esate moteris ir neturite tokio darbdavio pavyzdžiui, tai gali būti, kad tai būsite būtent jūs, toje vyriškoje energijoje, taip. Tai gali būti jūsų darbdavys, žmogus esantis kažkokio tai vadovo pozicijoje arba jūsų šeimos narys. Ir šalia iškrenta imperatorienė. Imperatorienė, didysis arkanas, moteriška figūra. Jeigu jūs esate moteris, tai jūs būsite imperatorienės energetikoje trečiąją savaitę. Tai yra labai rami energetika. Moteris, kurios fokusas keliauja nei į darbą, nei į karjerą, o į rūpestį šeima, meilės rodymas savo. Galbūt teks rūpintis tuo lazdų karaliumi. Jeigu esate vyrukas, tai šalia savęs turėsite tokią imperatorienę. Ir panašu, kad jūs eisite kartu išvien, vyras ir moteris. Ir šita imperatorienė taipogi reprezentuoja gausą. Tai gali būti žinia apie šeimos pagausėjimą. Tai gali būti tiesiog, kad trečią savaitę jums reikės daugiau laiko skirti šeimai, kai reikia pasirūpinti visų emocinę būseną, daugiau laiko praleisti kartu, atsipūsti kartu visiems. Na ir taipogi imperatorienė yra puiki korta būtent projektams susijusiems su estetika, su grožiu. Jeigu turite kažkokį verslą šitoje sferoje, tai jums ypatingai gali sektis trečiąją savaitę. Jūs galite pati tiesiog pradėti kaip imperatorienė spindėti iš vidaus, taip. Jeigu esate vyrukas, turėsite šalia savęs moterį, kuri jūs palaikys. Ar tai jūsų antroji pusė, ar tai jūsų mama, ar tai jūsų sesė, ar tai jūsų kažkokia tai pažįstama draugė. Turėsite moterį, kuri jums duos tos moteriškos energijos, kuri jūs įkvėps, motyvuos ir nuramins taip, kad nepergyvenk, bandyk, daryk, nepasiduok. Taip, ta atrama, kuri buvo jums mėnesio patarime parodyta, taip. Na ir taipogi jums iškrito dar viena tokia labai rami dvasiška korta - saikingumas. Saikingumas būtent kalba apie saiką ir aukso viduriuką, kad jums labai svarbu išlaikyti balansą. Mes čia matėme vyrišką ir moterišką energetiką, ugningą ir tokią labai ramią, kūrybingą, taip. Vėlgi mes matome tą balansą, kad jeigu jūs neturite partnerio, tai jums reikia išmokti laikyti tą balansą tarp savo vyriškos karjeristės energetikos ir moteriškos namų sergėtojos energetikos, taip. Jeigu turite antrąją pusę, tai jums kartu reikia išmokti palaikyti balansą, kad jūs skiriate laiko ir santykiam, ir darbui, taip. Tai labai svarbu bus lapkričio mėnesį bent jau turėti balansą
viskame, ką jūs jau turite. Jeigu nepavyksta keliauti kažkur tais stieptis į viršų, nes retro Merkurijus neleidžia, tai bent jau nepamiršti apie tai, ką jūs jau turite, taip ir kad galima puoselėti tai, kas jau yra sukurta. Tai vat saikingumas jūs kviečia turėti saiką, nepersivalgyti, saikingai alkoholį vartoti, nepersivalgyti ten įvairiausių saldumynų ar nesveiko maisto, turėti balansą tarp judėjimo ir sėdėjimo, taip, laiku miegoti. Tai yra puikia korta askezėm, kai jūs šiandien kažko tais atsisakote, ką labai mėgstate, dėl sėkmingesnės ateities. Neleisiu dabar pinigų, kad ir kaip man patinka kažkokie tais ekspromtų pirkiniai internetu, aš jų atsisakysiu, kad man pavyktų tą saugumo pagalvę didesnį sutaupyti, taip, arba aš šiuo metu nepersivalgysiu, kad mano sveikata būtų geresnė, kad aš būčiau žvalesnė, arba kad po 10 metų aš turėčiau gerą sveikatą, dėl to aš šiuo metu pajudėsiu, bent tos 10 000 žingsnių per dieną surinksiu, taip. Tai įvairiausios tokios askezės, kad dabar kažko atsisakom, kad subalansuoti savo hormonus, kad pagerinti savo nuotaiką, kad ir kaip nesinori, bet reikia bandyti per prievartą kurti tą aukso vidurį lapkričio mėnesį, kad bent jau jūsų emocinė būsena nenukentėtų, taip. Kažkokie projektai gali neiti pagal planą, galite jaustis suvaržyti, įkalinti, bet kur įmanoma, ten jūs turite stieptis ir ieškoti tos harmonijos ir pilnatvės. Tai trečiąją savaitę būtent labai nuostabus laikas kurti harmoniją savo asmeniniuose santykiuose. O jeigu esate moteris, tai taipogi visas mėnuo šiaip gali būti tokia analizė, kurį partnerį rinktis, taip. Jūs čia galite antrąją savaitę rinktis analizuodami materialinę perspektyvą abiejų vyrukų, taip, kuris man labiau finansiškai, sakykime, apsimoka, su kuriuo aš jausčiausi finansiškai saugesnė. Ir gali būti, kad vienas iš šitų vyrukų imsis iniciatyvos ir pataps tuo ugnies karaliumi, nes ugnies karalius rodo didžiulę iniciatyvą, taip. Nei žemės karalius, nei oro karalius, jie nerodo tokios iniciatyvos, kokią gali parodyti ugnies karalius. Ir panašu, kad tas, kuris parodys iniciatyvą, jisai gali tapti tuo kandidatu numeris 1, taip, nes jisai pasireiškia jau tiek antrąją, tiek trečiąją savaitę ir čia jau ateina tam tikra harmonija, taip. Jeigu pirmąją savaitę jūs negalėjote nei su vienu, nei su kitu nieko išsiaiškinti ar suprasti, kuris jums geresnis kandidatas, tai jau antrąją, trečiąją savaitę atsiranda kažkoksai tai labai užsidegęs, motyvuotas vyrukas ir kažkaip jau reikalai pajuda į priekį, taip. Antrąją savaitę čia taipogi pas jūs gali būti ir tam tikro jūsų turto reikalai, galbūt jūs analizuosite, ar apsimoka dabar parduoti, ar geriau yra šiek tiek dar pasilaikyti tą savo turtą, o galbūt jūs mastote pirkti šitą turtą ar nepirkti. Tai galiu pasakyti iškart, kad lapkričio mėnesį iki gruodžio vidurio jokio turto neperkame, nes jūs galite labai giliai įklimpti ilgam laikotarpiu ir turėti problemų, kurių bus sunku atsikratyti. Pirkimo sandoris bus toks, kaip pirkti katę maiše. Tai jokių būdų neperkam, bet gali būti pas jūs tokios visokios analizės iš materialinės pusės susijusios su turtu, su asmeniniais santykiais, taip, arba jūs patys bandysite ne viena veikla užsiimti ir abiem veiklom skirti labai daug laiko, kad sukurti tam tikrą sėkmės fundamentą, taip. Na ir paskutinėje savaitę vėlgi jums pasikartoja tos pačios kortos. Monetų ketvertas, kardų 8, kurį turėjome štai čia, taip. Abi kortos rodo įstrigimą ir tai gali būti finansinis įstrigimas, kad jūs norite kopti į viršų, bet kol kas šiek tiek gyvenimas neduoda jums tokios galimybės, per retro Merkurijų geriau nieko naujo nepradėti, taip. Tai atkreipkite dėmesį, kad narvas yra atidarytas, kad įmanoma iš jo išskristi, tik kažkokie yra tokie ribojimai.
galbūt jūsų per maža savivertė, jūs netikite, kad galite geriau, galbūt jūs bijote palikti savo saugumą. Taip, vat būtent čia mes matome spynos, tvora, moteris yra tam tikrame saugume, savo namelyje ir labai nesinori iš to namelio, iš to narvelio išskristi. Galbūt reikia išsikraustyti, pavyzdžiui, iš tėvų būsto, bet jūs jaučiatės taip komfortiškai ir jums yra šiek tiek baisu, taip? Tai dabar negeras laikas kraustytis, bet bent jau apmastyti šitą variantą reikėtų, taip, kad, anksčiau ar vėliau reikės pribręsti prie to žingsnio. Ir taipogi jums iškrenta dar viena papildoma tokia korta šitam visam paveikslui – pakabintasis. Moteris aukštyn kojomis. Šioje pozicijoje judėti į priekį negalima, taip? Kai moteris bus tokioj pozicijoje, jinai galės judėti. Kol kas jinai yra tokioje pozicijoje ir visas kraujas suteka į galvą. Tai yra metas, kai reikia apmastyti, išanalizuoti tą pačią situaciją, taip? Jinai pas jūs sugrįžta. Tai yra labai svarbus, aktualus jums klausimas, kurį jūs turite galutinai išanalizuoti ir išspręsti. Ir 4. savaitę jums vėl reikia sustoti ir apmastyti, ką daryti. Ir čia jau reikia ne tik apmastyti, bet pažiūrėti į situaciją kitų kampų. Taip, reikia į situaciją žiūrėti, pabandyti galbūt į ją taip pasižiūrėti, taip, jeigu iki to laiko visada žiūrėjot tik taip. Kažko jūs galbūt iki to laiko nematėte, o dabar jums ta situacija gali atsiverti visai naujomis spalvomis. Na ir taipogi pakabintasis tai yra pasiaukojančio žmogaus korta. Kai reikia rūpintis kitais, kai reikia aukotis dėl kitų. Tiek imperatorienė aukojasi, tiek pakabintasis aukojasi. Ir čia gali būti, kad jūs jaučiatės įkalinti dėl to, kad jūs aukojatės dėl kito žmogaus, taip? Galbūt dėl savo šeimos nario, galbūt jūs jam padedat finansiškai, galbūt jūs negalite išeiti į darbą, nes rūpinate savo sergančių vaikeliu, ar kažkokia tai problema su jūsų vyru, taip, ar su žmona ir tas jūsų partneris negali dirbti, dėl to jūs dirbate vieni, ir aišku, pajamos mažesnės šeimoje ir trūksta pinigų, sakykime, jūsų kažkokiems tai troškimams įgyvendinti. Tai įvairiausios tokios situacijos gali būti, jeigu aukojatės dėl kito. Tai kiekvienas mes turime tokių situacijų, kai, atsitinka taip, kad kažkas suserga ir tam tikrą laiką taip mes galime jaustis suvaržyti dėl to. Jeigu tai yra situacija, kur tiesiog bijote išeiti iš savo komforto zonos, ar jūs jaučiate, kad reikia persikraustyti, bet kažkaip nesinori, nes finansiškai atrodo visai palanku gyventi su šeima, su tėvais, tai čia panašu, kad jau jums patiems reikia įsivaduoti iš to mąstymo, taip ir tiesiog pakelti sparnus ir išskristi. Tai jeigu turite tokių planų, tai jau, sakykime, nuo gruodžio vidurio galite bandyti žengti pirmuosius žingsnius, ieškoti būsto, taip, ir mąstyti, kaip čia galima, sakykime, kada čia galima būtų įsikraustyti, bet kol kas iki gruodžio vidurio geriau visus tuos reikalus palikti savo galvoje tiesiog analizai, taip. Jeigu jūs vis dar bijote, tai tiesiog pratinti savo mintis prie to žingsnio, galbūt ieškoti naujų būdų, kaip užsidirbti, nes čia gali būti situacija, kad jūs negalite daugiau užsidirbti, tai jūs bandote bent jau išlaikyti tai, ką jūs jau esate sutaupę. Bet šiuo atveju jums yra labai svarbu oriai užbaigti tą etapą. Tai yra nesimti jokių skubotų sprendimų, kad ne viskas dabar aš greunu, išeinu, ardau, nutraukiu, užblokuoju kažką, taip. Negali būti tokių situacijų. Viskas turi būti apsvarstyta, apgalvota, jeigu jau išeina, tai jau kažkur oficialiai gražiai deda tašką, pasiruošėt iš anksto ir tuomet žengia tą normalų žingsnį, taip. Tai neturėtų būti kažkoksai tai impulsyvus žingsnis, susijęs su kitų gyvenimo sferų kažkokia tai griūtimi, taip? Ne, jeigu nepavyksta šiame laikotarpyje, viskas gerai, kuriate tam tikrą strategiją, rūpinatės kitomis gyvenimo sritimis, kurios pas jūs yra, taip, ar antroji pusė, ar vaikai, ar pinigai, ar sveikata, ar žinios, mokslai,
Kas šiuo metu yra, ką galite padaryti, pagerinti, tą ir gerinkite. Kas šiuo metu nejuda į priekį, reiškia dar šiek tiek netinkamas metas, taip, turėkite kantrybės ir viskas su laiku sėkmingai, gražiai užsibaigs. Ir jūs galėsite išskristi iš to narvelio, taip. Tai va dar kartą jūsų mėnesio patarimas. Tam, kad gyventum įdomų unikalų gyvenimą, turi nebijoti suklysti. Tai nebijokite suklysti, galite sugalvoti kažką tais originalaus, būtent pažiūrėti į situaciją kitų kampų, kurio iki to laiko jūs niekada nepastebėjote, taip. Tai pas jūs idėjos gali kažkokios originalios, unikalios ateiti, bet nebriskite šiuo metu. Astrologiškai tai nėra tinkamas laikas, taip. Tai yra mėnesis skirtas apmąstymui, balansui ir tiesiog išlaikymui to, ką jau turite. Na ir jūsų mėnesio patarimas Lazdų devynetas. Raskite atramą savo gyvenime, ar tai jūsų emocinė būsena, ar tai yra jūsų hobiai, ar tai yra jūsų artimieji, harmoningi asmeniniai santykiai, ar tai yra jūsų išmintis, praeities kažkokios tai klaidos, kas galėtų jum padėti praeiti šitą etapą, kai reikia kantrybės, kai reikia šiek tiek palūkėti, taip, mokykitės nukreipti savo mintis į tas veiklas, kurias jūs galite šiuo metu tobulinti. O jeigu kažkas nesitobulina, tai reiškia netinkamas metas, taip reikia šiek tiek kantrybės. Bet kokiu atveju nemeskite šitos situacijos, o pasistengkite ją teisingai užbaigti, taip. Net jeigu, pavyzdžiui, yra kažkoksai tai jūsų šeimos narys, dėl kurio reikia pasiaukoti, kuriam reikia padėti, ir dėl to stabdosi jūsų kažkokie tais asmeniniai tikslai, tai nebūtų etiška ir karmiškai tikrai nebūtų gerai, jeigu jūs tiesiog mestumėte tą žmogų vien dėl savo tikslų, taip. Vis dėlto Lazdų devynetas sako, jums reikia pabaigti tą etapą, teisingai pabaigti, taip. Tai nėra korta, kuri meta viską, griauna, ai man nesvarbu, kiti žmonės, myliu save ir gyvenu tik dėl savęs, taip. Tai čia jau peržengtų tam tikras moralės ribas, etikos ribas ir karmiškai nieko gero vis tiek jūs neužsitarnautumėte. Šiuo atveju jūs tik gausite papildomų karmos taškų, jeigu jūs pasiaukosite ir, sakykime, ištversite tą tokį periodą, taip. O jeigu nereikia dėl nieko pasiaukoti, tai tiesiog pasistengkite pažiūrėti į tą situaciją iš kito kampo, kurio iki to laiko jūs nematėte, ir jums gali šauti naujos idėjos, kaip galite išspręsti tą situaciją. Tai šauliai linkiu didžiausios sėkmės lapkričio mėnesį, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą, paspausti pagirimo mygtuką, ir nepraleiskite progos pasinaudoti nuolaidų kodais elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, mes kaip visada susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.